Ką rinkti? Diskusijų laida Ką rinkti yra skirta prezidento rinkimams. Laida parengta Žinių radijo iniciatyva. Sveiki, Žinių radijo klausytojai, Jonė Salygaitė su jumis. Šiandien prieš debatų ciklo pradžią, kol čia sužinosim, kas gi tuos parašus surinko, pasikalbėsim, kaipgi sekasi kandidatams politinėje kampanijoje, kam jie vykdyti kol kas sekasi geriausiai, su kokiomis problemomis kandidatai susiduria rašydami prezidentinės programas, kokių skundų sulaukia vyriausioji rinkimų komisija, kaip sekasi jos tirti ir kiek šiuose rinkimuose vis dar liko tos intrigos, apie kurią mes šiandien nuolatos kalbam prezidentinėse laidose. Visą tai šiandien mes aptarsim su politologu Matu Baltrukevičiumi. Sveiki. Labadiena. Ir vyriausiosios rinkimų komisijos pirmininkės pavaduotoju Maksimu Reznikovu. Sveiki. Sveiki. Pasinaudokit progą ir jūs klausytojai galit paklausti ir savo klausimų, tiek iš politologinės perspektyvos paprašyti, galbūt įvertinti kažkurį tai kandidatą, tiek galit pasinaudoti progą ir paklausti vyriausiosios rinkimų komisijos, kasgi jūs neramina arba kasgi jums yra neaišku. Tai nuo jūsų, ponė Reznikova, ir pradėkim komisijai, labai įtemptas metas. Aš kaip suprantu, su kokiais jūs pranešimais susidurėt, kokias dažniausiai stebit kandidatų daromas klaidas, galbūt taip reikėtų sakyti. Laikas labai aktyvus, laikas labai įdomus, rinkimai visada yra šventė ir kuo daugiau žmonės ar kandidatai įsitraukia, tuo reiškia rinkimai yra geresni. Tai šiuo metu rinkimai išsiskiria aktyvumu nemažu. Šiai akimirkai mes turime 12 kandidatų į kandidatus, žmonės baigia rinkti parašus. Iki balandžio 11 turėtų paaiškėti galutinai, kiek kandidatų turėsime rinkimuose, nes tada VRK turi priimti sprendimus paskutinius dėl registravimo ar neregistravimo kandidatų. Tai dabar skundų mes turime nemažai, turime daugiau nei 57 tyrimus, neskaitant pasikartojančių temų skunduose. Ir dalis yra dėl nežymėtos reklamos, dalis yra dėl galimo rinkėjų papirkimo, tarkime, dovanojant gėles ir panašus dalykai. Tai šiuo metu išnagrinėtas yra jau 31 skundas, 21 nagrinėjimas ir, na, ko gero, intensyvės tas procesas, nes ko gero, su kiekvienais rinkimais vis aktyvesnį visuomenės įsitraukimą turime, vertinimą, kas peržengia ribas, neperžengia, tai tų situacijų nagrinėjimo mes turėsime nebejotinai daugiau per šios rinkimus. Čia labai įdomus momentas, ar patys visuomenės nariai kreipiasi į VRK, ar visgi kandidatai tai išnaudoja kaip ten tam tikrą konkurencinę kovą, kad štai apskūsiu oponentą, ar pasižiūrėsim, gal ir užkips, gal ir kažką suras. Dalis yra tokių skundų tikrai pateikta kandidatų, tačiau, na, jie vis tiek sudaro mažesnę dalį, didžioji dalis iš visuomenės, nes žmonės vis geriau susipažįsta, na, su politinės reklamos žymėjimo reikalavimais, draudimo papirkti rinkėjus reikalavimo ypatybėmis, tai dėl tų temų tikrai gauname iš visuomenės daugiau pranešimų. Pone Baltrukevičiau, kariavimas ir bandymas kaip nors pašiepti savo oponentą yra, na, tam tikra prasme dalis tų skundų į VRK irgi yra būtent iš kandidatų oponuojančių pusių, bet yra ir tas momentas, kad na, ir Facebook'ą parašys ir bandys atkreipti kažkaip visuomenės dėmesį, kad štai kažkas šiandien, nežinau, Putino šūkį pasirinko, kažkas štai pranciškumi azijiečių pavadinosi žieti. Tai iš esmės tokios konkurencinės kovos, kiek jos veikia, kiek gali veikti visuomenė ir kiek tai apskritai yra toksai galbūt tiesiog rinkiminis triukšmas, į kurį per daug nereikėtų kreipti dėmesio. Na, kiekvienas kandidatas turi savo viešųjų ryšių strategiją, turi savo matymą, kokiame kontekste nori labiausiai būti matomas. Na, ir sveriama, kaip reaguoti į vienokius ar kitokius dalykus. Na, matėm, kad ir Vėgėlės, tarkim, ta reakcija į Šimonytės šūkiną buvo neatsitiktinai pasirinkta, paskui net matėm, kad keitėsi ir žmonės komandai, nes akivaizdu, kad na, nebuvo to bendro matymo, ar tikrai čia reikia daryti na, tokį gana radikalų žingsnį ir tiesiog kiekvienas sveria, kiekvienas turi savitą strategiją, vienas galbūt nori būti būtent labiau matomas per konfliktus, matyti savo, didinti savo matomumą, žinomumą, tai tiesiog vėl nuo tos kandidatų svorio kategorijos labai skirtingos tikslai galiausia rinkimams labai skirtingi, nes na, jeigu kalbam apie partijų kandidatus, na, tai iš esmės
praktiškai visi jie žiūri į prezidento rinkimus, visos partijos, na, kaip į žaidimo dalį, tiesiog Seimo rinkimai, prezidento rinkimai, Europos parlamento rinkimai yra trys etapai, Seimo rinkimai partijoms yra daugelio atveju, na, akivaizdžiai patys svarbiausia, na, prezidento rinkimai yra toks tarpinis startas, kuriame tiesiog tikriniesi savo galimybės, mobilizuoji savo rinkėjus, ruošiesi rudeniui. Mes prieš laidą šiek tiek kalbėjom apie tai, kad yra kalbama daug apie lapsusus, mes čia žiūrim iš komunikacinės perspektyvos, kaip čia kam komunikuoti sekas ir jūs sakėt, bet apie ką daugiau kalbėt, kai tų programų ne visi paruošia. Ar tai yra normalu, kad na, turim mažiau negu 2 mėnesius, o ne visų programas žinom? Na čia vėl norėtųsi iš tikrųjų, kad daugiau būtų kalbama apie idėjas. Ir ne apie idėjas, na, kurios skamba tiesiog juokingai, įdomiai, neįprastai, originaliai, bet grinai apie tai, kaip skiriasi Lietuvos ateities matymą. Galiausiai, na, vėlgi, jeigu mes žiūrim į konstituciją, prezidento įgaliojimai, karinės rytis, užsienio politika, teismai turbūt yra tie trys pagrindiniai aiškiausi motyvai ir iš esmės geopolitinė situacija Lietuvai nedėkinga yra, bet apskritai tai yra proga grįžti prie to, apie ką iš tikrųjų yra prezidento institucija. Na, kad nebebūtų taip, kad prezidento rinkimai na, tiesiog tampa pažadų, už kuriuos prezidentas na, niekaip negali prisimti atsakomybės, nes tai pirmiausiai nėra jo atsakomybės rytis. Kad tai nebūtų tiesiog na, toks pasitaškymo gražiomis idėjomis konkursas, na, nes realiai, jeigu prezidentas nori na, iš tikrųjų kažką ekonominiai politikoje, socialiniai politikoje nuveikti, na, tai jis turi turėti pirmiausiai Seime atramą, o turim iš esmės Lietuvoje nepartinių prezidentų tradiciją ir iš esmės ribotas galimybės, na, aišku, niekas prezident netrukdo inicijuoti įstatymų projektų ir tą prezidentai daro, na, jis negali savo dekretu iš esmės keisti Lietuvos socioekonominės padėties kažkokių kertinių akmenų judinti reikia bendradarbiavimo. Bet čia turbūt, aišku, labai stipriai nesileisime, mes dabar į tą diskusiją, bet ir visuomenės yra problema, kuri nesupranta, taip, kas taip, tas prezidentas. Taip, nes prezidentas kartais atrodo, na, kad lietuvio mitologijoje yra, na, nežinau, karalius, kuris įves tvarką, na, ir parodys partijoms nekenčiamam Seimui, kaip čia iš tikrųjų Lietuva turi gyventi ir yra turbūt to ilgesio tokio, na, kad iš esmės prezidentas labai aiškiai atsakomybė, konkretus asmuo, na, konstitucija yra sakinys, kad tai yra valstybės vadovas, na, o Seimas tada ir lieka ta institucija, na, kuri amžinai nepopuliari, kur niekas nevyksta, visi tik kalba ir nieko nedaro, na, prezidentas toks, nežinau, atsvara vienas menis, labai aiškiai atsakomybė ir ūkestas pokyčių, permainų, sprendimų, tvarkos įvedimų. Stiprios rankos veikiausiai dar taip pat. Tam tikra prasme taip. Taip, na, aišku, vėl mes galim kalbėti, kad na, Grybauskaitė buvo ta, na, kuri labai mėgdavo tą savo stiprybę transliuoti, demonstruoti Nausėdą. Yra kitoks tipažas, bet mes vėl matom, kaip iš jo veiksmų matome, kaip dalės Grybauskaitės 2 kadencijas, net ir patiems kandidatams prezidentus formuoja ūkestį, kaip jie turėtų koks jų turėtų būti vaidmuo, kai vaizdu, kad Nausėda netikėjosi, kad pagarba prezidentui jau yra savaime suprantama ir kad kiek Grybauskaitė sugebėdavo savo neformaliai įtaką, savo komunikaciniais būdais išsikovoti įtakos, Nausėda turės lygiai tiek pat, na ir niekas nekvestionuos to, na, kad prezidentas turi turėti na, didesnius svertus, ne, negu neformaliai, aišku, įgyjamus per įtaką, per reitingą, per sugebėjimą mobilizuoti visuomenės paramą, na, bet praktikoje matome, kad viskas kitaip veikia ir partijams nebūtinai patinka tos kai kurios tradicijos, kurios tarsi buvo susiformavę per tą Grybauskaitės 10 metų ir nebėra taip, kad prezidentas turi didžiulę įtaką sprendžiant, kas bus užsienio reikalų ministras, nebėra to, ką mes matėm prie Grybauskaitės. Pone Reznikovai, apie tas programas mes šiek tiek pakalbėjom, šiuo momentu ir komisija tvirtina programas ir kaip suprantu, čia irgi nėra na, pats lengviausias dalykas kai kuriems kandidatams, kodėl ir kas tenai na, yra per ginšai arba galbūt diskusijos, ką jūs siūlot pakeist dažnai na, programas pateikusiems kandidatams. Iš esmės, tie reikalavimai programoms, na, pradėkim nuo to vyriausiojo rinkimų komisija, spausdino rinkimų leidinį, kur kandidatai
turi galimybę skelbti savo rinkimų programos santrauką, berods iki 1800 ženklų, tai yra trumpas tekstas. Na, tas tekstas turi atitikti reikalavimus, jis neturi būti per ilgas, klaidas ištaisome, jeigu pasitaiko, bet tekstas taip pat neturi prieštarauti įstatymams, ten negali būti diskriminuojančių, šmeižiančių teiginių. Na, kaip mes suprantame informacijos raišką viešojoje erdvėje. Ir su keliais kandidatais mes šitam etape diskutavome dėl galimybės koreguoti jų programas, kad nekeltų tokių klausimų ir abejonių. Ir šitoje vietoje susiduria vertybės kandidatai nori reikšti drąsesnės, vietomis radikalesnės mintis, net tuomet turi būti vertinta, tai teiginiai neturi savyje prieštaravimų įstatymams. Tai aš tikiuosi, kad mes rasime tą kompromisą, kandidatai turės galimybę ir šitam VRK leidinyje pasakyti tą, ką nori pasakyti. O visuomeniai nekils abejonių, kad VRK tą turinį, kurį skelbia, iš tikrųjų pažiūrėjo, vertino, kad jisai nekeltų klausimų įstatymų. Kas aspektu. Jeigu jie neatsižvelgia visiškai? Mes turime galimybę neskelbti to teksto, jeigu komisija nusprendžia, kad yra jame prieštaravimų įstatymams. Bet šiandien mes kaip tik svarstysime irgi tą klausimą. Na, aš tikiuosi, kad pavyks rasti tą kompromisą, nes VRK darbas yra subalansuoti aktyvę rinkimų teisę, pasyvę rinkimų teisę, saviraiškos kandidatų teisę. Tai, na, siekis yra toks galiausiai. Daug yra tokių ir visuomenėje čia skambančių, aidinčių dalykų dėl dabartinių dviejų šalies vadovų, Ingridos Šimonytės ir Gitano Nausėdos dalyvavimo rinkimuose, ar čia jiems tarsi yra taikomi galbūt ir didesni skaidrumo standartai, jeigu taip galima sakyt, kurie jau pradeda savo rinkiminę kampaniją, kur vis dar tęsiasi pareigos. Ir mes čia visai neseniai girdėjom ir apie pasikreipimus dėl dabartinio šalies vadovo, neva jis vykdo rinkiminę kampaniją, kai keliauja į regionus, labai daug apie tai jau kalbėjus yra prezidentūra, kuris sako, kad visą kadenciją jis taip keliavo, ar čia nereikėtų susieti su rinkimais. Tai kaip reikia atskirti tiems šalies vadovams, kurie tuo metu užima aukštas pareigas šalyje, kur yra rinkiminė kampanija ir kur jos vis dar nėra, ir tu tiesiog atlieki savo darbą? Pagrindinė sąvoka čia būtų administracinio resurso naudojimas. Na, paprastas pavyzdys būtų Seimo narys, spausdindamas savo rinkimų medžiagą, naudojasi Seimo ištekliais ir už tai galiausiai sumoka mokesčių mokėtojai, tie pinigai nėra apskaitomi rinkimų išlaidų limite ir, na, tokia situacija nebūtų teisinga kitų kandidatų atžvilgių ir mokesčių mokėtojų galiausiai atžvilgių. Tai mes iš tikrųjų taip turime skundą gautą. Dėl jūsų minėtos situacijos tas dabar yra nagrinėjama ir kai VRK tyria situacijas, mes surinkame visą įmanomą informaciją tiek iš kandidato klausime, tiek surinkame informaciją iš viešos erdvės, iš pranešimų. Nežinau, tose susitikimuose koks yra turinys galiausiai turi būti žiūrima. Jeigu susitikime regionuose kalbama valstybės vadovo klausimais, na, tai yra viena situacija. Jeigu kalbama apie rinkimų programą, tai yra kita situacija. Jeigu ten būtų kalbama apie rinkimų programą ir tam yra naudojami visi, na, valstybės ištekliai, kurie nėra apskaitomi rinkimų išlaidų limite, tai tokia situacija būtų problematiška. Tai mūsų darbas yra įvertinti turinį pirmiausia, kas ten vyksta, ir pagal tai spręsti. Nesakau, kad tokia situacija yra, bet jeigu įsivaizduotume tokią situaciją, kad štai šalies vadovas, bet kuris važiuoja į kokį regioną, kalba kaip šalies vadovas ir atliepia ten esančių žmonių pastebėjimus ir problemas, bet šalia to paties renka parašus, pavyzdžiui, fizinius parašus turiuomenį, ar tai būtų jau kaip kažkoks pažeidimas ar ne? Parašų rinkimas
nebūtinai yra agitacija, žiūrint, koks yra turinys šalia to parašų rinkimo. Nenorėčiau šitam etape atsakyti, aš manau, kad tai bus dalis tyrimo ir tai bus įvertina, bet kažkokios iš ankstinės nuomonės, nežinodamas turinio, tikrai bijočiau sakyti. Pone Baltrukevičiu, iš to, kaip jūs stebit šitą visą rinkiminę kampaniją, kuri labai dažnai yra vadinama nuobodi, nes vėlgi grįžtam prie to paties, kad galbūt nėra dar tos didelės idėjų kovos, galbūt mes ją matysim ateityje. Bet ką jūs išskirtumėt kaip tuos kandidatus, kuriems visai neblogai tą kampaniją sekasi vykdyti? Na, iš esmės, jeigu mes žiūrime į reitingus, favoritas Nausėda, į antrąjį turą pretenduoja patekti Šimonytė ir Vėgėlė. Jeigu mes kalbėtume apie Nausėdos kampaniją, tai techniškai yra nelabai egzistuojanti. Yra sukurta interneto svetainė, kurioje patalpinta prezidento tektoninių lūžių kalba, kurioje jis pasiskelbė, kad kandidatuos, na, ten raginama paremti, pasirašyti, na, bet iš esmės, na, kaip ir kalbėjom, dažnai sunku dabar nubrėžti ribą labai aiškę, na, ir nemanau, kad savaime yra problema, kad prezidentas dabar keliauja po Lietuvą, ten žurnalistai dabar skaičiuoja ir ten priklausomai nuo to, kas įtraukiama, kas neįtraukiama, vieni pastebina, kad išaugo tas vizitų skaičius, pagal kitokius skaičiavimus netaip labai išaugo, na galiausiai prezidentas tą patį ir žadėna, mes dažnai gal susitelkiam į tai, kokie yra privalumai perrinkimo siekiančiam prezidentui, mažiau kalbam apie trūkumas, nes nu realiai visi kandidatai, jeigu jie nori tapti prezidentais, na tai jų ir tikslas yra įrodyti, kad jie yra geresni. Aišku, prezident lengvina padėti, kad Šimonytė dalyvauja, tai kai kuriems kandidatams aprašiau visų šunis ant Šimonytės kartą. Yra vyriausybė, dažnai yra dar lengvesnė. Tai kiklis, tai iš esmės, na, kaip ir prieš tai kalbėjo rinkimų komisijos atstovas, aš irgi manau, kad na, yra labai didelis skirtumas tarp to, ar tiesiog atvažiuoja prezidentas į provinciją, ar tas vizitas yra šiek tiek su rinkiminiu kvapeliu. Na, mes galim kelti klausimą, ar jis tikrai čia būtų, jeigu ne rinkimai, bet na, nėra renkami parašai, nėra kalbama apie tai, kad balsuokite už mane ir visai kitaip viskas atrodytų, jeigu jau tai tikrai būtų rinkiminis renginys, o naudojamasi tuo, na, kad prezidentas tarsi atvažiuoja apsilankyti tiesiog regione, bet mes matom visur atributiką, logotipus, lankstinukus, na, tada jau yra visai kitas. Na, čia Joe Bidenas lygiai tą patį dabar daro, irgi aktyviai keliauja po Jungtinės valstijas ir ypač vietovės, kurios lems jo rezultatą. Na, Ingrida Šimonytė apskritai, na, iš esmės turbūt jos kampaniją galime laikyti tą starto renginį ir Facebooko įrašą, kuriuo įragino už ją pasirašyti ir to užteko vieno įrašo, kad į tuos parašus ir surinktų. Na, iš esmės iš tos pirmos lentynos kandidatų Ignas Vėgėlė turbūt yra... Tai galim sakyti, kad vykdo aktyviausią kampaniją, nes na, būtent tai ir yra klasikinė rinkimų kampanija, daug kelionių po Lietuvą, stengiasi susitikti su rinkėjais, na ir subjektyvus galbūt įspūdis, bet iš Facebooko paskyrose talpinamų nuotraukų, iš žurnalistų reportažų panašu, kad jam sekasi turbūt bene daugiausiai surinkti auditorijos tarp tų jau grinai rinkiminius vizitus aktyviai vykdančių kandidatų, nes ir Aurelijus Veryga nemažai keliauja po Lietuvą ir Giedrimas, Jeglinskas ir Dainius Žalimas ir Remigijus Žemaitaitis, na čia tokių keliauninkų daug turim, bet auditorijas vis tiek skiriasi dydžių, kiek susirenka, na tai ir matom iš tikrųjų tokias daugiau kuosikinės priemonės, na vėl tie kandidatai, kurių auditorija labiau yra jaunesnė, ta socialinių tinklų karta, tai ten aišku stengiasi labiau akcentuoti savo komunikaciją tie, kurių rinkėjai daugiau regionuose, na turbūt dėl to natūraliai ir stengiasi aplankyti, susitikti, na ir mes matom, kad na, net ir nedidelį miestelį gana dažnai aplankom. Na, aišku, Igno Vėgėlės apsilankimas išlaužia ir simbolinę prasme, jam turbūt didelę turi, bet ir kiti kandidatai kartais tiesiog apsilanko miestelį, kuriame net gimnazijos nėra tik pagrindinė mokykla, tai stengiasi tikrai na, apriepti kuo daugiau. Kaip tik šiandien bus registruotas VSD pranešėjo komisijos išvados, kurios šie tyrė 2019 metų rinkimų istoriją, turėtų paaiškėti, ar kažką ten
nelabai gerai darė pats kandidatas Gitanas Nausėda. Nuolatos iš prezidentūros mes girdėdavom, kad tai yra sietina su rinkimais, nes būtent šiuo momentu, būtent dabar mes tas išvadas gausim ir panašiai. Jūs matytumėt, kad kažkokiu būdu tai gali arba pasitarnauti Nausėdai rinkimuose, arba kaip tik padaryti kažkokią didesnę žalą, ar visgi čia nereikėtų tos istorijos labai sureikšminti? Na, mes matom, kad žvelgdami Nausėdos kadenciją, kad iš esmės gal toks skaudžiausias įvykis, tai jam buvo narystė komunistų partijoje. Reitingas tada tikrai pakrito, na, bet atėjo po kelių mėnesių NATO viršūnių susitikimas, Nausėda Zelenskio draugas, Baideno draugas, reitingas atsigavo. Tai iš esmės, na, Nausėdai nelabai limpa iš tikrųjų tos nemalonios istorijos, į kurias jis kartas nuo karto įsipainioja. Na, vėlgi knyga Laisvės TV išleista, na, susilaukė tikrai atgarsio, na, bet tai nebuvo tas bestselleris jau, kur visiškai kiekvienas lietuvis būtų perskaitęs ir tą turinį žinotų. Na, vėlgi kalbama apie specialių tarnybų darbą, kurios, na, visgi daugeliu Lietuvos piliečių, na, yra visiška paslaptis, na, labai aišku, algoritmai, na, ir vėlgi reikia jau gerai iš vidaus žinoti situaciją, kad suprastum, na, ar tai yra normalūs procesai. Na, mes vėlgi matom, kad, na, vėlgi komitetas nacionalinio saugumo ir gynybos analizavo situaciją, na, būtent vėlgi dalis tos medžiagos, na, iki šiol, ką dabar komisija daro, na, tai apskritai yra slapta vis dar, nors Bakas kalba, na, kad reikėtų išviešinti. Na, tai iš esmės šita istorija yra tokia, apie kurią, na, santykinai taip kalbama nemažai, na, bet tai nėra tokia istorija, na, kurią jau taip galima labai paprastai parduoti, nes tai yra daug sudėtingų niuansų ir eiliniam piliečiui tai gerokai mažiau kalba negu narystė komunistų partija, na, kur viskas labai aišku ir paprasta. Pone Reznikovai, ar įmanoma pasakyti, na, kiek tų kandidatų jau gali būti galutinai, kurie surinks tos parašus šiandien? Mhm. Su parašais yra taip. Vakar, na, kaip žinote, Gitano Nausėdos komanda pateikė parašus. Trečiadienį laukime kandidatų Žemaitaičio ir Mazuronio, ir ketvirtadienį visų likusių kandidatų popierinių parašų. Ir ketvirtadienis 28 diena yra ir pagal įstatymą gaunasi paskutinė diena, kai tą galima padaryti. Tai kiek yra popierinių parašų, mes kol kas nežinome, viskas bus tikrinama. Skanuojami visi parašai, yra sulyginama, ar tie patys žmonės nėra elektroniniu būdu taip pat pasirašę, tie parašai tinkami. Bet mes turime elektroninius parašus ir šiai akimirkai Gitano Nausėdos parašų rinkimas uždarytas čia, Ingridos Šimonytės taip pat. Dainius Žalimas yra surinkęs daugiau nei 20 tūkstančių ir yra keli kandidatai, kurie, na, priartėja prie tos 20 tūkstančių ribos vien elektroninių parašų. Ignas Vėgėlė, tarkime, 18,5 beveik tūkstančio. Kad aš nieko nepraleičiau. Tai iš to, ką mes turime, tikrai 20 tūkstančių parašų yra surinkęs Dainius Žalimas, bet čia irgi reikia tos parašus tikrinti, ar visi žmonės, kurie pasirašė, gali pasirašyti, tarkime, ar nėra užsienio valstybių piliečiai. Trumpą pertrauką padarom ir tada jau pabandysim atsakyti klausytojų klausimus. Ką rinkti? Diskusijų laida Ką rinkti yra skirta prezidento rinkimams. Laida parengta Žinių radio iniciatyva. Aptarinėjom šiandieną prezidentinę kampaniją su politologu Matu Baltrukevičiumi ir vyriausiosios rinkimų komisijos pirmininkės pavaduotoju Maksimu Reznikovu. Dabar jau į klausytojų klausimus nusikelkim. Matau, kad labai daug yra būtent VRK adresuotų klausimų, tai pabandysim čia juos ir atsakyti. Ar tiesa, kad jei pasirašai už kandidatą gyvai ir kompiuterį, balsas anuliuojamas iš abiejų vietų ir iš tikro tavo parašas neegzistuoja? Kai kandidatai pateikia surinktus parašus, ar ką, papiriniai parašai visi yra skanuojami. Ir, na, tuomet yra apjungiami sąrašai. Elektroninis pasirašymas, papirinis pasirašymas. Ir įstatyme yra tokia nuostata, kad jei vienas žmogus pasirašė
už kandidatą daugiau nei vieną kartą, tai nei vienas tas parašas nebus laikomas galiojančiu. Net šiuo atveju tai yra rinkimų kodekso nuostata, kurios varka turi paisyti, neturime mes manevro laisvės dėja šitoje vietoje. Karolis klausia, kaip VRK atskiria šališkumą vertindami tų kandidatų nesąmonės? Kaip jums pavyksta būti nešališkai? Matote, vertybė yra rinkimai. Vertybė yra aktyvi rinkimų teisė, pasyvi rinkimų teisė. Reikia, kad kuo daugiau rinkėjų dalyvautų, reikia, kad kuo daugiau kandidatų dalyvautų. Ir na, mano ir kitų kolegų spotas ir interesas šiuo atveju yra, kad būtų daugiau, kad būtų įdomus rinkimai, kad žmonės būtų įsitraukę. O įstatymo nuostatos jos yra visiems tos pačios. Ir jeigu tu taikai įstatymą ir tą patį įstatymo taikymo standartą, visiems, na tai iš to ir neturi likti šališkumo įstatymas, yra garantas, kad visiems taikomas tas pats standartas. Dėl Šimonytės parašų dar matau keletą klausimų, kas ten tiksliai įvyko, turbūt taip reikėtų formuluoti tą klausimą, kad na, visiems galiausiai būtų aišku, kodėl ten kai kurie balsai buvo anuliuoti, kiti ne, ir buvo na, tam tikras paskleistas toks dūmų debesis, kad čia kažkas galbūt vyksta blogo, kaip ten visa ta situacija atrodė. Ja. Dėl to anuliuotų parašų tai yra, ko gero, na, kaip mažiau įdomus visuomeniai klausimas. Aš, kaip minėjau, visi parašai yra skanuojami, tikrinami su gyventojų registru, ar tie žmonės tame tarpe turi teisę pasirašyti. Pasirašyti už kandidatus šiuo atveju turi teisę Lietuvos Respublikos piliečiai. Ir Ingridos Šimonytės atveju buvo rastas 21 parašas žmogaus, kurie turi leidimą nuolat gyventi Lietuvoje, jie taip pat pasirašė, kituose rinkimuose jie turėtų teisę balsuoti vietos savivaldos, pavyzdžiui. Bet tu parašų tik tai 21 tūkstantis. Kita didesnė tema šitoj vietoj buvo galimybė atšaukti jau paduotus parašus už Ingridą Šimonytę elektroniniu būdu. Ir logika su parašų rinkimu yra tokia, kad kai kandidatas perduoda parašus vyriausiai rinkimų komisijai, tai jie jau yra pas mus ir kandidatas nieko negali su jais padaryti. Tai kai yra sustabdomas parašų rinkimas, tai sustabdomas ir atšaukimas. Ir tarkime, Gitanas Nausėda vakar pateikė parašus VRK, tai na, matome, kad jau nėra galimybės ir už Gitaną Nausėdą paduoti parašų. Tai tiesiog, kai sustabdomas rinkimas, tai nieko negali padaryti su tais parašais, nes tada jau lieka tik tai VRK patikrinti parašus ir konstatuoti, užtenka parašų, neužtenka, kokia parašų dalis turi būti išbrokuota. Tai čia ta techninis dalykas, tik aš minėjau, kad 28 kovo yra ta diena, iki kada yra renkami parašai, bet jeigu kandidatas atidavė parašus VRK anksčiau, na, tai tas terminas jų atveju baigėsi anksčiau nei kovo 28. Pone Baltrukevičiau, aš jums irgi tokį klausimą čia adresuosiu. Na, kai mes matom, pavyzdžiui, čia paaiškinta ta situacija dėl to 21 užsieniečio, kuris pasirašė už Šimonytę, tai tarsi, na, turbūt yra tam tikra spraga, kuri gali priversti, jeigu jinai gerai išnaudojama rinkiminėje kovoje, gali priversti staiga žmonės, nežinau, netikėti arba suabejoti, kaip čia tie parašai renkami ir panašiai. Mes dabar jau labai dažnai pradedam girdėti ir Lietuvoje atgarsius tas pats, kas buvo JAV, kad štai kaip čia dabar žinoti, kaip kad tie rinkimai tikrai yra skaidrus ir panašiai. Tai tokių dalykų tarsi daugėja Lietuvoje, kad mes pradedam pačią rinkiminę sistemą kažkiek abejot. Na, pasitikėjimas yra kertinis elementas, nes na, rinkimai ir veikia taip, kad žmonės na, turi tikėti, kad viskas vyksta pagal procedūras taip, kaip turėtų būti. Ir apskritai šią siečiau turbūt su bendresnėm tendencijom, kad visas pasaulis juda į tokį nepasitikėjimo, netikėjimo ekspertinėmis institucijomis amžių ir dėl to, na, ir kartais kyvo lygioj vietoj tokie klausimai, na, ir manau, kad vyriausiai rinkimų komisija tikrai stengiasi į visus tokius kartais net keišiausius klausimus abejonę atsakyti. Aš sakyčiau, kad, na, ypač
pavojinga turbūt būtų atsižvelgiant ir į geopolitinę situaciją vėl kalbėti apie tokias avantiūras, aišku, ne šių metų prezidento rinkimų kontekste, bet ateityje kaip elektroninis balsavimas, na, iš esmės, kai apskritai Rusija kibernetiniai plotmiai yra labai aktyvina, tai tikrai būtų per daug rizikinga, per daug avantiūriška, ir jeigu elektroninis balsavimas taip teoriškai veiktų, kaip žmonėms atrodo, kad jis veikia, na, tai nebūtų toks labai menkai paplitęs ir labai retas reiškinys pasaulyje, na, tai aš manau, kad na, tikrai visų valdžios institucijų ir ypač vyriausiosios rinkimų komisijos uždavinys, na, ir užtikrinti tą maksimalų skaidrumą, atsakyti į pačias, net pačias menkiausias ir keišiausias abejonės, kad pasitikėjimas rinkimais būtų. Jei galėčiau trumpai papildyti, yra iš esmės tokis dalykai, kurie yra reikalingi, bet ką turi turėti įrankius, ir šiuo atveju, na, mes patikriname kiekvieną parašą, sulyginame su registrais ir užtikriname, kad tik tai Lietuvos piliečiai pasisako. Antras dalykas yra skaidrumas, viešumas. Kiekvienas žmogus gali prisijungti prie rinkėjo puslapio, pažiūrėti, ar jisai pasirašė, koks jo parašo statusas. Ir trečias dalykas, na, viešumas iš mūsų pusės ir atskaitomybė. Jeigu mes radome mažą dalį tų užsieniečių parašų, kurie per klaidą pasirašė, na, mes konstatuojame faktus, tai įrankiai, skaidrumas rinkėjui ir viešumas iš VRK pusės, ir tada mes galime tikėtis pasitikėjimo. Dar toks vienas buvo skandalėlis kilęs dėl kandidato Giedrimo Jeglinsko, kuris, nes žinom, pagal konstituciją Lietuvoje prezidentu gali būti renkamas tik tas pilietis, kuris nemažiau kaip trejus pastaruosius metus gyveno Lietuvoje. Kaip čia šitas klausimas sekasi, kaip sekasi spręsti ir kas čia žinoma? Iki balandžio 11 vyriausioji rinkimų komisija turi priimti sprendimus dėl kandidatų registravimo. Ir dalis to sprendimo yra įvertinimas to atitikimo, kad kandidatas trejus pastarosius metus buvo susijęs su Lietuva. Tai šitas sprendimas nėra priimtas, kandidatas iš savo pusės pateikė visą informaciją, VRK gavo maksimalią informaciją ir priimant sprendimą dėl kandidato registravimo bus įvertintas šitas aspektas, bet šią akimirką nėra dar to sprendimo. Aš nesakiau klausytojams, kad kviečiame skambinti, bet kad jau prisiskambino vienas klausytojas Povilas, tai paklausykim jo, aš tik paprašysiu ausines įsidėti. Sveiki. Labą dieną. Taip, klausom. Iš praėjusių metų rinkiminės kompanijos pastebėjau, kad labai dažnai į kandidato pasisakymus kišasi savo dažnai net nekokybiškais klausimais laidos vedėjas. Noriu pasakyti, kad kandidatas pats turi turėti galimybę laisvai atskleisti savo programą ir mokėti įtikinti savo reiškia, būsimais sprendimais rinkėja. Pats turi parodyti savo komunikacinius gebėjimus, o ne kaip kokį pradžios mokyklos moksleivį klausinėti jo, traukti iš jo kažkokius tai klausimus. Apie kokį atvejį jūs šią turit galvoje? Nu, kaip būna per radiją ir televiziją, reiškia, nu, debatai, kandidatų. Taip. Nu, tai aš sakau, kad laidos vedėjas turėtų kuo mažiau kištis savo klausimais ir duoti laisvai kandidatui pasisakyti. Laisvai. Supratom. Ką jis nori. Supratom. Dėkui. Pone Baltrukevičiau, čia turbūt dabar jau kalbėkime apie šališkumą ar nešališkumą žiniasklaidos. Kaip čia reikėtų iš tiesų išpešti iš kandidato, ką jis tiksliai nori pasakyti, bet to pačiu ir nešališku būtų, ar čia įmanoma tuos du dalykus suderinti? Na, iš esmės, kai būna debatai ar laidos, kurios skirtos, kad, na, visuomenė susipažintų su kandidatų idėjomis, na, tai vėl negalim sakyti, visi tie produktai būna maksimaliai gerai atidirbti, kad kiekvieną kartą, na, tikrai sėkmingai sugeba vedėjas išlaviruoti, na, ir patys žinom, kad, na, būna tokių atvejų, na, kada ir kandidatai būna ne iš tokių geranoriškai nusiteikusių ir moderatoriai tikrai kyvo didelis iššūkis, na, bet iš tikrųjų kartais jaučiasi
iš moderatorių pusės, aš nekalbu apie šių metų rinkimus, nes imtis dar labai mažai, iš tikrųjų dar tik įsivažiuos debatai, įvairios vaidos skirta rinkimams, bet tikrai kartais jaučiasi, kad to šališkumo kažkiek yra. Na, iš esmės, na, čia turbūt vėlgi yra skirtingi dar niuansai, nes na, manau, kad tarkim nacionalinis transliuotojas tai yra vienas lygmuo, bet na, iš esmės, ar galima jau taip drausti imperatyviai privačiai žiniasklaidos priemoniai, na, iš esmės tai, kas vakarų Europoje, tarkim, yra ir gana įprasta, kad rimti solidus žiniasklaidos leidiniai, interneto gigantai, na, tarkim, ir pasiskelbė, kad tarkim, Jungtinių valstijų prezidento rinkimuose mūsų nuomonė išmintingiausia yra palaikyti vieną ar kitą kandidatą. Na, čia iš esmės manau, kad na, siekiamybė, aišku, yra nešališkumas visų kandidatų lygios galimybės dalyvauti, na, bet niekas nedraudžia tiesiog, na, ir šalia to, nes vėlgi čia galės ir Maksimas turbūt plačiau pakomentuoti, na, yra labai aiškiai apibrėžta, kaip turėtų būti organizuojama, na, tarkim, oficialus kandidatų debatai, taisyklės labai aiškios, bet na, niekas nedraudžia žiniasklaidos priemonį tiesiog padaryti šau, kur net ir nelaikoma, tarkim, oficialiai, kad čia yra su surinkimui susijęs dalykas, susikvies kandidatus ir ten su jais, nežinau, laisvą formą daryti kažkokį šau, kažkokią laidą iš to, kur teoriškai, na, tai net ir tikslas kitoks yra, čia yra žanro klausimas. 20 sekundžių sureaguoti turit, ponė Reznikov. Tai čia, kaip ir visuose kitose atvejuose, yra reikalinga pusiausvyra tarp įdomumo žiūrovui, klausytojui ir kandidato pasisakymo galimybės. Todėl būna laiko limitai, na, žiniasklaidos interesas irgi, kad žmonėm būtų įdomu ir kandidatus reikia kažkiek riboti dėl to techninėmis priemonėmis. Ačiū jums abiems, kad šiandien radot laiko. Kalbėjome su Vyriausiosios rinkimų komisijos pirmininkės pavaduotoju Maksimu Reznikovu ir politologu Matu Baltrukevičiumi. Na, jau kitą laidą bandysime tikrai pratęsti šių laidų ciklą, atidarydami tai debatais. Tai būtinai klausykit. Ačiū jums, kad klausėt šiandien. Jonė Salygaitė buvo su jumis. Ramios likusios dienos. Ką rinkti? Diskusijų laida Ką rinkti yra skirta prezidento rinkimams. Laida parengta Žinių radijo iniciatyva.